Tai skaitau Bibliją toliau ir esu dabar Danieliaus knygoj. Pirmus kelis skyrius perskaičiau. Ir tiesiog norėjau pasidalinti su jumis, į ką Dievas atkreipė mano dėmesį šį kartą. Čia yra tokių labai stebuklingų įvykių, kurie gali visiškai pavogti mūsų dėmesį ir galim praleisti kažkokius kitus dalykus. Tai šį kartą Dievas atkreipė mano dėmesį į kažką labiau tokio žemiško, tai Danieliaus charakterį. Ir būtent į jo tą nuolankumą ir visiškai savo jokių kreditų, jokių nuopelnų neprisiėmimą, žinant, kad viskas, kas gera, ateina iš Dievo. Ir kažkaip šį kartą mane tai labai nustebino. Galbūt dėl to, kad galėjau savo galvoje palyginti, kaip galbūt aš elgčiaus toje situacijoje arba koks nors kitas tikintis žmogus. Ir trumpai istorija tokia, kad karalius susapnuoja sapną. Jis neprisimena to sapno, bet nori, kad jį kažkas paaiškintų. Tai aišku, tie visi jo burtininkai, patarėjai, išminčiai. Jisai nori, kad jie paaiškintų, pasakytų, koks tai sapnas buvo ir paaiškintų tą sapną. Tai aišku, niekas negali to padaryti. Ir Danielius įkrenta, esantis karaliaus tarnyboje, įkrenta į tą kategoriją išminčių ir vėliau sužino, kad karalius supyko ir išleido tokį įsakymą išžudyti visus magus, išminčius, patarėjus, burtininkus, nes jie negalėjo paaiškinti to sapno. Tai Danielius pasako savo draugams, kurie irgi yra karaliaus tarnyboje, apie šitą dalyką. Jie visi meldžiasi ir Danielius, kaip čia parašyta, gauna nakties regėjimą apie tai, ką karalius sapnavo ir ką tai reiškia. Tai va, ir jis tada ateina pas karalių paaiškinti, kad išgelbėtų tiek savo gyvybę, tiek draugų, tiek kitų išminčių ir visų kitų profesijų žmonių gyvybės. Ir man labai buvo įdomu, kaip jisai kalbėjo antram skyriui 28 eilutė. Jisai sako, nuo 27 pradėsiu. Danielius atsakė karaliui. Paslapties, apie kurią karalius klausė, neatskleis nei išminčiai, nei kerėtojai, nei magai, nei spėliotojai. Bet yra danguje Dievas, kuris apreiškia paslaptis ir jis atskleidė karaliui Nebukadnecariui, kas įvyks dienų pabaigoje. Ir aš čia pagalvojau, kad bet tai Dievas neskleidė karaliui. Karalius kaip tik nieko nesuprato, ką jis sapnavo. Dievas atskleidė Danieliui. Bet tas mane ir nustebino, kad Danielius visiškai neįdeda savęs į šitą istoriją. Jisai sako, Dievas atskleidė karaliui Nebukadnecarui. Danielius tarsi mato save kaip laidininką, kad jisai nėra toks svarbus, kad paminėti šito istorijai. Svarbus yra Dievas ir svarbus karalius, kuris susapnavo sapną. Ir aš pagalvoju, kad tai žiauriai įdomu, nes aš tikriausiai taip natūraliai ateičiau, jeigu ateičiau pas karalių, sakyčiau, nu karaliau, aš meldžiausi, aš pasninkavau ir aš gavau nakties regėjimą iš Dievo, kad pasakyčiau tau karaliui, ką tai reiškia. Ir tikriausiai čia šnekėtų mano toksai žmogiškas noras pasirodyti svarbiai, kad aš esu svarbi šitos istorijos dalis, bet Danielius visiškai neturi tokio noro. Ir netgi atvirkščiai, jeigu paskaitysim 30 eilutę, kad jeigu dar kažkam neaišku, kad jisai nėra svarbiausias, kad Dievas yra svarbiausias šitoje istorijoje, tai jis dar pasako karaliui. O man ši paslaptis buvo preikšta ne dėl to, kad išmintimi viršyčiau bet kokią kitą gyvą būtybę, bet kad būtų karaliui atskleista sapno prasmė ir suprastum savo širdies mintis. Tai mane šiandien labai nustebino, va tas neturėjimas poreikio parodyti savęs kaip svarbiu. Ir aš tada perskaičius visą šitą dalyką buvau tokia įkvėpta iš karto melstis Dievą ir prašyti, kad Dieve tikrai nukryžiuok tą mano norą visą laiką būti svarbiai kažkokio istorijai, kažkieno gyvenime ar kažkokiam liudijime ar panašiai.
aš žinau, kad Dievas yra pats svarbiausias, bet tarsi dar turiu tokį įprotį, kad man būtinai reikia pasakyti, kad tai aš meldžiausi ir man Dievas davė kažkokią prieškimą ar kažką. Bet jo, iš tikrųjų, kaip daug kur Biblijoje sako, Dievas viską daro ne dėl mūsų, bet dėl savo vardo. Kad jo charakteris būtų atskleistas pasauliui. Ir aišku, jisai tai daro ne iš puikybės, ar iš kažkokio ego, nes jisai neturi puikybės ar ego. Jisai tai daro, nes jisai žino, kad iš tikrųjų jisai yra svarbiausias ir kad atkreipdami dėmesį į jį, į jo charakterį, mums patiems tai yra pats naudingiausias dalykas, kokį galim padaryti. Tai susikoncentruoti į Dievą. Ir kaip Paulius sakė, kad žiūrėdami į Kristaus paveikslą mes patys keičiamės pagal jį. Tai Danielius tą vat ir darė, jisai tarsi specialiai išėmė save iš šitos istorijos, kad karalius galėtų koncentruotis ne į Danielių, bet būtent į Kristų ir būti perkeistas, va taip va. Ir aišku, karaliaus reakcija po to buvo atitinkama, kadangi Danielius padarė viską teisingai. 47 eilutė 2 skyrius. Kreipdamasis į Danielių, karalius tarė: iš tikrųjų, jūsų Dievas yra dievų Dievas, karalių viešpats ir paslapčių apreiškėjas, nes tik jis. Karalius suprato, kad tik Dievas, nes dėl to, kaip Danielius tai pateikė. Tik jis įgalino tave atskleisti šią paslaptį. Ir tuomet karalius labai išaukštino Danielių, apipylė jį puikiamis dovanomis ir padarė visos Babilono srities valdytojų bei visų Babilono išminčių seniūnų. Jo, tuomet, kai Danielius išėmė save iš tos istorijos kaip svarbu, tuomet Dievas padarė Danielių labai svarbu visos šalies atžvilgių.